Šiandien kalbiname vieną iš Vilniaus kibirkšties komandos lyderių ir vieną iš apskritai perspektyviausių, ko gero, Lietuvos žaidėjų šiuo metu, Laura Juškaitė. Laura, kaip tavo gyvenime apskritai atsirado krepšinis? Krepšinis turbūt nuo vaikystės buvo mano laisvalaikio praleidimas, bet tai buvo tik mėgėjiškai, su broliu, su draugais kieme pažaisdavom ir tiek, kaip ir visas kitas sporto šakas po truputį. Teko girdėti, kad būtent tavo gyvenime buvo ir dar daug kitų sporto šakų. Kaip pasirinkai būtent krepšinį, kaip pasirinkai profesionalės karjeros siekti būtent krepšinėje? Tai iš pradžių lankiau lengvąją atletiką, tada per treniruotės dažnai pažaidom krepšinį ir treneris matė, kad man visai neblogai sekasi, man galbūt labiau patiko krepšinis, nes komandinė sporto šaka, todėl jisai pažinojo trenerį Algirdą Paulauską ir šis pasikvietė mane į Vilnių. Iš jaunųjų talentų ekipos perėjai į Vilniaus kibirkštį, atrodo pagal rezultatus kaip ir aukštesnio lygio ekipa, kaip pavyko joje puikiai pritapti? Tai ne tik aš iš jaunųjų talentų perėjau į kibirkštį, tad visos merginos kaip ir pažįstamos, su visom sutarėm ir visos pasitiki viena kita, todėl nebuvo labai sunku pritapti tiek aikštelį, tiek už jos ribų. Kur yra Lauros Juškaitės ribos krepšinyje? Ribų nėra. O kokia svajonė galbūt krepšinio karjeroje? Turbūt tai būtų Eurolyga, žaisti premium klube ir ten užimti, žinoma, gerą vietą, užsikabinti medalį Eurolygos. Tavo mėgstamiausia krepšininkė, galbūt idealas? Vieno idealo ar idealės tikrai nėra. Iš visų galėčiau ir norėčiau išmokti kažko ir sunku labai būtų įvardinti vieną kažkokį būtent asmenį. Tai tiesiog yra daug, iš kurių galima kažką išmokti. Trenerė galbūt viena iš jų? Be abejo, viena iš jų yra trenerė, nes, kaip žinom, viena geriausių Lietuvos krepšininkių. Jeigu nežaistum krepšinio, kuo užsimtum vietoje jo? Galbūt tai būtų lengvoji atletika, o turėjau pasiūlymų žaisti ir futbolą, tai kažką veikčiau su sportu. Tikrai nesidėčiau namie ir aktyviai leisčiau savo laisvalaikį. O ką dabar veiki laisvalaikį? Dabar, kadangi 12 klasė, stengiuos skirti laiko, kiek išeina mokslam, o kai yra šiek tiek daugiau laisvo laiko, tai išeinu į miestą, pabūnu su draugais, pasivaikštau, nuinu kur nors šiaip pabūti, atsiriboti šiek tiek nuo krepšinio, kad kitą dieną vėl būtų jėgų ir norai treniruotis. Kokių turi pamėgtų vietų Vilniuje? Tai patinka Vilniaus senamiestis, patinka nueiti į Gedimino pilį, pasivaikščioti po katedrą, ypač žiemą, kai eglutė stovi. Daugiau kaip ir nėra tokių ypatingų. Ko palinkėtum LMKL gerbėjams? LMKL gerbėjams palinkėčiau pamilti moterų krepšinį ir nelyginti jo su vyrų krepšiniu, nes tai yra šiek tiek kitoks krepšinio braižas ir tiesiog mėgautis tuo, kam rodo moteris.